treneri, susidarė toks vaizdas, kad trečiame kelnėje komanda įsigando, kad gali laimėti šiandien. Netrodo taip jums? Aš nemanau, kad jie įsigando. Paprasčiausiai ta komanda yra patyrusi, jinai panaudojo kitą gynybos sistemą, tai yra presingą, kuriame mes truputėlį, sakysim, ne tai, kad nebuvom pasiruošę, bet mes paprasčiausiai padarėm klaidas perdavimuose. Tai šitą mūsų silpnybę jie ir išnaudojo. Aš šiandien praktiškai esu labai patenkintas komandos gynyba, sakyčiau. Jie žaidė taip, kaip mes buvom suplanavę, kaip mes susitarę buvom. Tai tik tai tiek, kad atsirado tos klaidos po dviejų kelinių. Nu, nežinau, šiandieną aš taip pasakyčiau, aš niekada taip apie teisėjus nekalbu, bet man šiandien buvo vieno momentu gėda, atvirai šneka. Čia mano tik nuomonė asmeninė, bet tai nereiškia, kad čia visų gal aš klystu, bet aš labai arti stovėjau ir kokius du momentus mačiau tikrai neteisingus. Treneri, varžovų komandos aukštaūgis amerikietis iki šiol rinkęs po 3 taškus, šiandien buvo vedlys komandos. Tiesiog jis įsibėgėjo ar tiesiog jūs nebuvot pasiruošę, na, komanda, dideli žmonės, suprasme. Nesakysiu, kad mes nebuvom pasiruošę, mes specialiai prieš jį, aišku, nieko nesiruošėm, kad ten dvigubinti gynybą ar, sakysim, kažkokias tai specialias kombinacijas jam. Iš vis trijų didelių, vienintelis Simonas Kymantas, kuris apsigynė pakankamai gerai prieš jį. Kiti nežinau dėl ko, bet situacija buvo sudėtinga, žinojo, kur jis užbaiginėja, ką jis daro, bet nesusiginė. Šiandien mūsų pagrindinė žaidėja ir pagrindinė vidurio polėjo naudingumas po minus 4. Sakykit, kai pagrindinė komandos ašis, ko gero, renka minus 4 arba minus 8 kartų laimėti rungtynes, būtų yra labai sunku. Aš nežinau, aš neskirstau tokio dalyko kaip pagrindinis žaidėjas, pagrindinis centro polėjas. Nu, sakyčiau, pas mane žaidėjai visi lygus turėtų būti. Nu, negali būti pagrindinis centras. Nu, kad jis, jeigu jūs skaitot pagrindinis, tai tada turi tas pagrindinis stabiliai po 30 taškų daryti. Tai čia bus pagrindinis. Jeigu tokių žaidėjų turėčiau, tai aš vadinčiau pagrindinis. O dabar situacija labai pritrūko Kyrono. Trumpas solelis pasidarė prie tos mūsų aktyvios gynybos. Ir šiandieną jis davė savo, sakysim, nuosėdas, tu, kaip vadinat, jūs pagrindinis žaidėjas. Ir turbūt Kyrono labiausiai pritrūko ketvirtajame kelnie, kai reikėjo kažkam imtis iniciatyvos, ar ne? Nes taip ir neatsirado. 6 minutės komanda nepelnė nei taško. Taip, todėl, kad reikėjo agresyvumo, ką šitą gali padaryti Kyronas, o agresijos baterijos nusėdo pas daugumą žaidėjų. Vien dėl darbo gynyboje ir suolelio, sakykime, truputėlį trūkumas mums šiandieną pakišo ko irgi.